Vienas universaliausių eterinių aliejų mišinių, kuris mano namuose ir daugelis žmonių neįsivaizduoja savo kasdienos be šio eterinio aliejaus. Priežasčių, kodėl naudoti, yra daug. Tai ir imuniteto parama, namų švara, emocinė atmosfera. Mišinys atkurtas pagal 15 amžiaus įvykius, kai 15 amžiuje Prancūzijoje siautėjo maro bacila. Grupė vagių apiplėšinėjo maro aukas ir kapavietės, bet jie stebuklingų būdų neužsikrėsdavo maro bacila. Kai jie buvo pagauti, teisėjai paklausė jų paslapties. Vagys atskleidė, kad naudojo aromatingus augalus, tokius kaip gvazdikėlis, cinamonas, eukaliptas, rozmarinas, citrina, kuriuo tepdavo kūną ir tiesiog kvėpuodavo. Buvo atlikti tyrimai Weberio universitete ir buvo garinamas šis mišinys. Tai bakterijos žūva beveik 99,6%. Gvazdikėlis vienas stipriausių antivirusinių antiseptinių prieš grybelinių savybių. Citrina imuniteto boosteris. Cinamonas taip pat labai stiprus antivirusinis antibakterinis poveikis. Eukaliptas slopina uždegimus ir rozmarinas taip pat antiseptinis antimikrobinis poveikis. Ką čia geriai reiškia? І все. Padeda stygoms, dainavimui. Tad jei nori sužinoti, kur ir kaip naudoti šį eterinį aliejų, komentuok nori ir aš tau atsiųsiu.